mokslas labai, žinokit, sudėtingas. Labai sudėtingas. Tai reiškia, kaip jūs išmokote nesidžiaugti, taip, tai dabar kiekvieną kartą, kai jūs tik pradedate kiauksėti, miauksėti, skūstis, bambėti ir taip toliau, jūsų reikalas sustoti ir pradėti džiaugtis kažkuo. Oi, neįmanoma, taip, neįmanoma. Ir taip, tai yra aukos giesmė, kad tai yra neįmanoma padaryti, bet tai yra jūsų pasirinkimas. Taip? Nes jeigu jūs nemokate džiaugtis, vadinasi, jūs esat nuostabus niurzgliai, nuostabus bambekliai, nuostabus aukos būsenos atstovai, kurie vis ieško, ką apkaltinti, kam įkasti, ką užžeisti. Ir tai yra tik pasirinkimas. Pasirinkimas to, kur jūs šiai dienai savo noru nukreipiate dėmesį. Jūs suprantat, kad jūs tada veikiat pagal musės filosofiją ir musei tūpt ant rožės, jeigu šalia yra kakutis. Būtent, kad ir skrisdama per mėšliną pievą ir matydama ten tik vieną žiedą, jinai nutūps ant to žiedo. Santykiuose moterims ypatingai svarbu mokėti džiaugtis, nes nuo to labai stipriai priklauso santykių dinamika, nes vyras nenori gyventi su niurzgalia ir bambekle užkietėjusia priekaištų gamintoja. Tai vat lygiai taip pat jūs irgi nenorit su tokiu gyventi.